Labą dieną. Malonu, kad susirinkot. Gal eigoj dar prisijungs daugiau. Pirmiausia, norėčiau supažindyti su Gitana, mūsų nauja pirmininkė. Rungtis bus paskui supažindyta su rungtim. Dabar norėčiau padėkoti Pakruojo rajono savivaldybei, nes čia projektinės lėšos. Šeimos medicinos klinikai UAB medicinos medikus Sigito Laurinavičiaus individuali įmonė. Gardus duonelis. Kaip čia? UAB gardus duonelis. Dumelis. Aldona Udrienė. Ir Saninėje. Dabar duosiu žodį mūsų naujai pirmininkai, pasveikinsiu jūs. Labą dieną visiems susirinkusiam. Labai smagu, nors šiandien aš pirmą kartą stovu prieš jum, biškiuką jaudinuos. Sveiki atvykę, kad į tą sporto šventę gerų rungčių, gerų medalių, kad tik būtų geras oras mums kaip užsakytas turbūt šiandien. Ir smagiai padalyvauti rungtyse. Sėkmės visiems. Rungtys visos lengvos, visos jums pažįstamos. Čia žvejyba, kopėčios, maišasvedis, mini golfas. Ten už senelės smiginys. Ir čia naujas bus toksai žaidimas žiedai. Tai prieisit, supažindinsis, galėsit išbandyti savo jėgas. Tai ačiū, malonu. Gal kas nori tarti svečių žodį? Diena. Labai džiaugu, kad jūs čia susirinkote į tradicinę sporto ir varžybų šventę. Lietuvos Respublikos Seimo narys Liudas Jonaitis sveikina jūs. Ir perdavė mini duvanėlę naujai pirmininkiai. Sako, mažas duvanėlis džiugina draugystę. Ir gerų sėkmės, stiprybės. O jeigu reikys, visada kreipkitės, padėsime. Labą dieną visiems. Aišku, visų pirma norėtume pasveikinti naują jūsų pirmininkę, Gitaną. Sėkmės jums visokie periausios, sakykime, tos suvienimo, sakykime, jūsų. Aš matau, kad kuo tolyn jūsų gal ir daugyn, man akim atrodo. Norėčiau, kad iš viso būtų visas palapinės, to, sakykime, esančios čia užimtos kitais ar dar kitais metais. Tai manau, kad jums pavyks tai. O šiandien gero jums poilsio, o kadangi jau pirmininkė gavo nuo Seimo narė, o čia jums bus atstatyti visiems jėgas po sportinių rungtynių. Tai manau, pasidalinsit prie arbatės ar kavos. Gero jums pobūvio ir gero oro. Gal dar nori kas tarti žodį? Taip pat prie to projekto prisidėjo norėčiau padėkoti Onutei, mūsų buvusiai pirmininkei, Ramutei, kuri rašė projektą. Labai ačiū, nes be jų vargo Onutė ieškojo remėjo. Dėkojam virėjom, kurios verda, paskui bus pietus, virėjos paruoš gerą mums pietų stalą. Tai va, dabar ruoškitės prie rungčių, eikit, bandykit. Rungtyniaukit, prizų matot daug yra, visiems užteks, kas nugalės. Ir nes
Jeigu tik nedarašysit, man yra... Ai, bumbūna, atsitrenkė to. O, o, gal kaip auti. Nevadžia. Dabar ko, kad jį tu šaudyti. Ну, усикабинг. Ну, тикрый, ну, бегедис.
Не вельми. Ну не кей. О, вот я ж тут знаю, вот и кабина. Это не потайка, лёд. Не вена. Ай, на сам. Нек. Нек. Небеса. На паскудинс. А! Усирасики тварда вообще. Альдевен. Я доходя. Penkios. Ir baigės. Laikas. Ai, ne. Nuvai pataikė, Angelė. Ačiū, jūs. Ai! Thank you.
sakiau. Sušaudo. Bet kepričką pataiką gerą. Oba. Vis raitas, o viens net nukrito. Dabar mergaitė. O kur čia reikia? Atšoko. Įtaikin šauvai. Aš tau. Aš tikiuosi. Aš pat man.
Нам не опасно. Ну, если мы мясо. Так я скучу, мир, да, мясо. Ну, сейчас горялся, жаль, становится. Я уж такой. Turbūt pati sunkiausia rungtis buvo teisėjauti. Tad prašo mūsų jaunosis teisėjos ateiti atsiimti prizą. Saldus, skanus prizas. Ačiū už pagalbą, tikimės, kad tais metais vėl padėsit mums. Gal ne to pačius sąstatų, bet gal pasikeisit, gal ne. Malonu labai. Ačiū Jums. Ačiū Jums tą patį. Maišasvedis. Trečia vieta. Rita, Rima, Rima Tamašauskinė. Tamašaitinė. Antra vieta, Darius Krūdupis. Trečia vieta, Ramūnas Gudonis. Antra vieta. Ričardas Vladička. Ričardo ir nebus per daug. Pirma vieta Zita Klevienė. Kokia dabar išsluosnė. Mini golfas. Pirma vieta. Vida Gricivienė. Galima ir pagalvoti. Antra vieta. Jonas Gailiūnas. Kopečius. Trečia vieta. Zita Klevienė. Antra vieta. Angelė Šukienė. Už kampo ir nu meilę peš. Pirma vieta Juozas Urbonavičius.
žiedai. Trečia vieta. Una Matuzinė. Antra vieta. Angelė Žukėlė. Pirma vieta, Violeta Palaiši. Labiausiai buvo susidomėjusi žvejyba. Laimikiai nelabai kažkokie. Bet pabandykim. Juozas Petkevičius. Teisingai. Platkevičius. Jonas, gal Jonas. Jeigu ne taip perskaitysiu, tai nesupykite. Svarbu, kad duodam prizą. Regina Lyvanė, antra vieta. Laima Adomaitė, pirma vieta. Padėkos mūsų vyrėjams. Prašom arčiau ateiti, vyrėjas. Šeimininkis. Už skalę košę. Už fizinių darbų atsikimą, Jonas Gailiūnas. Kalutė Matuzienė. Ramutė Tavušaitinė. Čia visas kolektyvas, kurie prisidėjo prie šitą renginio kūrimą. Regina Lyvanė. Зиной, музыканту Вадове. Пэр Данути, прошу. Отейте. Ačiū visiems dalyvavusiems, malonu buvo susitikti. Kai kuriuos tankiau susitinkam, kai kurie tik tai šventę atvažiuoja. Gal kitais metais atvažiuodami atsiveškit dar ir draugų. Nes vietų, kaip matot, pavyzdinėse sočiai, kad nebūtų tušės. Vyrėjas pasistengs pilną katilą privirt košės. Ačiū visiems, dabar dar mūsų pirmininkė ten žodį. Ačiū visiems dalyvavusiems, ačiū visiems už gerą nuotaiką. Ir kad kitais metais susitiktumėm dar daugiau mūsų čia būtų. Ir aišku, dar ne pabaiga. Dar šokiai. Kartais. Šokiai dar ir geros nuotaikos dar visiems pasibūti. Prašom nepasilakstyti ir pabūti dar. Ačiū jums visiems dalyvavusiam.